Gyvatės dovanos. Gyveno dvi seserys, vyresnė ir jaunesnė. Jos tokios nepanašios, tokios skirtingos buvo, tas ne tų pačių tėvų. Vyresnė greita, stvers, kas papuola, tėkš, sudaužo, išmano, neišmano, kad tik daryti. Ir nemandagi, ir grubi, gražiai su nieko nemokanti apsieiti. Jaunėlė lėtesnė, pagalvos prieš ką dirbdama, o jeigu ką dirbs, tai gražiai padarys, visų džiaugsmų. Ir mandagi, ir lipšni, nors prie širdies dėk. Kartą sunkiai susirgo jų motina. Niekas iš namiškių nežinojo, kaip ją gydyti. Pasiuntė motina savo dukteris į kaimą, žiniuonės pašaukti. O į tą kaimą reikėjo eiti toli ir per tiltelį pereiti. Pirmiausia išbėgo vyresnioji duktė. Prilėkė prie lieptelio, o ant jo gyvatė guli susirangus. Nagi, dink nuo lieptelio, pasitrauk bjaurybę, aš labai skubu. Gyvatė pasikėlė visą nuo liepto ir kad sušnypš. Mergiotė baisiai nusigando, sijoną pasikėlė, padus pasipustė ir nepastebėjo, kaip namo paskui. Eik dabar tu, ant liepto didžiulė gyvatė, susirangusi ugnimis pjaudo, niekam praeiti neleidžia. Išėjo jaunesnė sesuo, beidama ir lieptą prie. Žiūri, ant liepto gyvatė guli susirangus. Sveika, tetulyt, gal praleistų mane? Serga mano motušėlė, turiu iš kaimo žiniuonę parvesti. Gražiai mergaitę paprašai, patikai man, kodėl aš tau padėsiu. Nusiskink 3 putino lapelius, išvirk su pienu ir sugirdyk savo motinėlį. Parėjusi į namus mergaitė taip ir padarė, kai buvo liepta gyvatės. Lengviau pasidarė motulį, o netrukus visai pasveiko. Apsidžiugė jaunėlė, pasiėmė ąsotėlį su pienu ir nuskubėjo pas gyvatę. Dėkui tau, tetulyt, kad davei stebuklingų vaistų. Pasveiko mano motinėlė, noriu tau atsidėkoti. Prašau nepasididžiuoti ir pineliu pasigardžiuoti. Pripylė į dubenėlį pieno ir padavė gyvatei. Gerai, tai tavo širdelė maloniai mokė apsieiti, palakinai pineliu, todėl aš tau karališkai atsilyginsiu, pasklis gandas apie tavo gražumą, meilumą ir gerumą, už aukštųjų girių, už plačiųjų marių. Pasiimk ąsotėlį su dubenėliu ir keliauk namo. Gyvatė tik šyptelėjo kartu ir dingo, kaip nebuvo. Parėjusi namo mato mergaitę, ąsotėlis pilnas aukso, o garsas pasklido apie mergaitės gražumą, meilumą ir gerumą, už aukštųjų girių, plačiųjų marių. Netrukus tuose kraštuose pasirodė jaunikaitis. Išgirdęs apie mergaitę, panoro ją pamatyti. Pamatė ir pamilo vienas kitą. Vedė jaunikaitis gerąją mergaitę. Namai viską pilni buvo, aplogai ir laimingai savo gyveno. Vaidino Agnė Karkalaitė, vyresnioji sesuo. Kristina Cilkutė, jaunesnioji sesuo. Inesa Bazmilytė, princas ir gyvatė. Karolina Galikaitė pasakojo.